čia Prienų jauki arena ir joje šiandien susitinka Prienų Skycop arba Prienų dangaus policininkai, kurie rungtyniaus prieš Panevėžio Lietkabelio ekipą. Atsiprašau, per kontrolinės rungtynės atliko į žaidėjo pareigas, manau, leidžiama beveik viskas. Taip, jis turėtų būti vienas iš lyderių, čia Paulius Valinskas. Aš galvoju, nežinome, yra gatvės krepšinio 3 prieš 3 asas. O čia kokį parašiutą įmeta Maikui Morisui, žmogus, kuris gali nustumti daugelį savo varžovų. Čia Ovidijus Varanauskas, kaip aštriai lenda į baudos aikštelę. Vos akimirksniu ekipa perima kamuolį. Mindaugas Lukauskas greitoje atakoje. Varanauskas lenda po krepšiu ir įvaro 2 taškus į varžovų krepšį. Kas neblogai atrodo Varanauskas. Savo laikas. Gintaro Kadžiulio ekipa ruošia keitimą. Čia dar vienas tritaškis metimas ir tiesiog įprastas Virginijaus Šeškaus mėgstamas krepšinis. Greivargis Mindaugas Kupšas turėjo sunkų sezoną su Juventus, paskui žaidė Kinijoje. Čia Mavra greitoje atakoje, kaip gerai Kūnų žaidžia prieš Gintaro Leonavičių. Palenda po krepšiu, išvengė Leonavičių. Mavra vėl žaidžia su kontaktu, kas jam patinka. Ir laiku sustabdė varžovą. Ir atrodo labiau Valinskas pakentėjo dar ir galės į veidą. Čia klaidos gynyboje, spragos didžiulės atsiverė ir labai dingo. Labutskas irgi yra žaidęs, panevėžio rungtyniauja kaip žaidėjas. Ojojoj, ir čia Maverikas Morganas prieš jį buvo atsidūręs Paulius paskutinė antrojo kėlinio minutė. Gecevičius. Na, čia tikrai verta ohoho, toks metimas 40 iš toli. Mavra įmeta kamuolį Kupšui, ojojoj, kaip dabar supyra gynyboje Prieniškiai. Prisigaudė visiškai situaciją, štai čia. Dabar jie ginasi aikštę. Kaip gerai juda kamuolys, čia 2 plus 1, Dariusas Lagrinovičius toliau skandina Lietkabelį. Arčiau krepšio, jo geras perdamas Maiklui Morisonui, čia 2 plus 1, na, po labai ilgo laiko matome, kaip Lietkabelio komanda sužiūrėti žemesnį Mavrą, reikia galvoti apie metimą. Varanauskas pataiko! Ohoho, plėžo tinklelį, ne tik Gecevičius. Varanauskas, na, lyg ant sparnų rungtyniauja šis žaidėjas. Atrodo, kad tai yra svarbiausia. Bet tikrai savo žaidimo stiliumi net šiek tiek išvaizdą primena Gedimino Reliką. Koks dėjimas! Kaip dabar Labuskas suteido tą rolį. Na, tas spaudimas turi ir Gecevičius, Briuznicas, iš toli. Dar vienas tritaškis, na, čia jau geriau negu su broliais balais. Nebina, kad tokiu didžiuliu skirtumu pirmauja Prieniškiai. Valinskas, koks sudėtingas metimas. Pataiko Paulius Valinskas, tačiau žinoma... Taip, bet kokių reikėjo patirti. Gecevičius, koks puikus perdavimas. Ir čia veteranų poezija puolime Antanas Guoga. Dar kartelį, Gecevičius Lukauskiui ir daug perdavimų, daug bandymų atrasti laisvesnį žmogų. O čia Mindaugas Lukauskis. Kiek jie metų, sakėt? Morisumas. Pranas Pilepičius pražanga prieš jį, 3 plus 1. Ir Lietkabelis dar nepasiduoda. Užsivedęs. 83-73, Briuznicas. Lyg iš giedro dangaus. Veikia visų varžovų gynybą, nesutrukdo nei Morisonas, nei koridorius gale buvęs Simas Jasaitis ir galingas amerikiečių dėjimas. Jis jau yra surinkęs. O rungtynės baigėsi įtikinama. Prienų Skycop pergalė patenkintas Virginijus Šeškus, na, kitoks jis ir negali būti. Pergalė 15 taškų skirtumų po įspūdingo pasirodymo puolime. Visų pirma, 93-78.